klasę, vaikams labai patiko. Ir projektai visada vaikams duoda motyvacijos ir noro žaisti toliau. Šitoms merginoms šis projektas nebuvo. Mes jos dalyvavo Vikruolių taurėje ir Vikruolių karavane. Tai jos visada laukia šių projektų. Karantinas atėmė iš mūsų daug, bet va, dabar vėl sugrįžtam į vėžes ir tas padeda išvengti rutinus. Nusipelniusių trenerių treniruotės visada vaikus žavė, jos laukia ir atneša tik naujų potyrių ir džiaugsmą. Treniruotė buvo gan sunki, patiko labai pratimai, patiko kaip vyko visas darbas, patiko treniruotis tiesiog aurausia, kad visi sunkiai dirbo, bei visiems labai patiko treniruoti įprūtimai. Ateityje galėsiu pritaikyti tą driblingą, kur šiandien atlikom, gardorus ir visus kitus dalykus. Šiandienis treneris labai patiko, patiko jo charakteris, patiko, kad nereikia, kad tai kas nepavyko, patiko, kad turi gan daug kantrybės dirbti su mumis. Ir labai patiko trenerio darbus. Ačiū. Ačiū. Įspūdžiai labai geri, vaikams patiko, kai buvo daugiau motyvuoti negu paprastai treniruoti. Galėjo pasirodyti gal prieš Kęstutį Kemzūrą. Aišku, mama paklausė vaikų, vaikai buvo ne vieną pratimą, nieko naujo, bet tais gal kažkokie akcentai, kur labiau užakcentuoja treneris, kadangi turi daugiau patirties. Aš manau, labai vis tiek vaikams, kaip pasakys, kiekvienam žmogui ta dėmesys yra labai gerai. Kažkas naujo čia. Bėgioja, kad treniruotė su kamerą, filmuoja. Natūralu, kad kyla didesnė motyvacija pasirodyti, kažką nuveikti daugiau negu paprastai kiekvieną dieną. Aš manau, kad labai vis tiek vaikams ne kiekvieną dieną, kartais gyvenime nepasitaiko tokia galimybė, kad Kęstutis Kemzūra pravestų treniruotę. Yra tikrai nusipelnęs treneris, treniravęs Eurolygos komandą, Lietuvos rinktinę, tai čia vaikams tik tai didžiausia euforija, yra tokie dalykai ir jie gali prie to, kokių treniruotėj sudalyvavo. Keli vaikai neatėjo, nežinau, priežasčių, tai turbūt bus labai nusivylę ir labai, kaip pasakyti, jis nusivylė, kad negalės sudalyvauti tokiam renginį, tokiai treniruotėj. Labai geri, labai patiko treniruotė, daug naujų dalykų išmokom. Prakirtimus, visus greitus judesius ir kaip atgauti kitą žmogų. Treneris labai patiko, labai pozityvus ir daug tiesiog gerą nuotaiką. Labai malonu, kad pamatysiu šį projektą ir galim pasisemti patirties ir paįvairinti. Pamatėm pakirtimų, gerų pratimų, kurie mums padės į tobulėjimą. Čia gera patarlė, kuo daugiau miško, kuo daugiau medžių. Tai pratimai įvairovė tik padės mums tobulėti ir matyti, žengti toliau į priekį. Dėmesys yra būtinas ir visi mėgsta šilumą ir dėmesį. Nuo to dėmesio tik bus geriau. Treniruotis tikrai patiko. Dėkui treneriui visas pamokas, tikrai pamačiau daug naujų pratimų ir ačiū treneriui. Ir taip tikimės panaudotą aikštelę. Manau, galim pritaikyti varžybose tiek vektorus, tiek pabėgimus visus. Manau, dar galime pridėti kamuolį gaudymą, atverdamas dviem rankomis, greitas atakas labiau išnaudoti ir taip pat, kaip sakė, vektorus. Matosi, kad treneris aukšto lygio. Ir vertinam labai gerai. Tikrai geras treneris. Norėčiau galbūt su tokiais treneriais padirbti. Šis projektas, kurį atvežė į Lietuvos krepšinio federaciją, atskleis talentą, laikau vienu iš geriausių. Bet pastaruosius metus vaikai džiaugiasi. Dirba su naujais treneriais. Mūsų treniruotės vyksta po 2 valandas. 2,5 valandos treniruočių ciklas irgi nebuvo lengvas vaikams. Buvo iniciatyvų treniruotė buvo. Vaikai patenkinti.
vaikams visada įdomu, kad biški treneriai keičiasi. Ir kas pučiu kemzūrų treniruoti, jiems labai išėsi naudą.